Bičiuliai, paskutiniu metu teko labai daug žvejoti ant balto smėlėto dugno ir štai viena iš labiausiai pasiteisinusių muselių būtent tokiai žvejybai. Neretai mes rišdami nimfas stengiamės imituoti kažkokį tai dugno gyvį. Dugno gyviai dažnai prisitaiko prie dugno, kuriame gyvena. Taigi šviesiai pilkam, smėlėtam dugnui, šviesiai pilka nimfutė su nerealiai minkštu CDC akotėliu. Susirišam. Šiai museliai aš naudosiu tunka džiginius 10 numerio kablius, sidabrinę slotėt galvutę džiginiam kabliam, baltą vedantį siūlą, kokdeliono plunksną uodegėliai, bagdaba kūneliui, sidabrinę vėlutę ribingui ir pilką CDC plunksną akotėliui. Baltą vedantį siūlą prisitvirtinu prie kabliuko. Atsipešu nedidelį kuokštelį kokdeliono plunksnos. Raiba graži uodegėlė visą laiką pagyvina muselę. Pasimatuoju maždaug kūnelio ilgio. Tvirtinu ją per visą kabliuką. Kerpu lauk nereikalingą dalį. Tada per visą kabliuką prisitvirtinu sidabrinę vėlutę. Siūlą padengiam vašku. Tai bus lengviau uždėti labai ploną sluoksnį dabingo. Nedidelis kuokštelis šviesiai pilko dabingo. Tiesiai ant siūlo, storėjančia tvarka. Į musės galą mažiau, į priekį daugiau. Ir apviję po apvijos dengiame muselę. Į priekį šiek tiek storiau. Tada priešinga kryptimi vynioju sidabrinę vėlutę, kuri susegmentuos kūnelį ir jį sutvirtins. Gerai prisitvirtinu. Nulankstau vielą. Ir paskutinė dalis akotėlis iš CDC plunksnos. Pasiimu mažesnę plunksną, nes man čia jo reikės tikrai nedaug. Susišukuoju ją prieš plauką ir įsispaudžiu į žnyplės. Žnyplėse suimta CDC plunksna atrodo štai taip. Visi šereliai išeina į vieną pusę. Ir tai mums padeda atskirti juos nuo kotelio. Perimam su antrom žnyplėm. Tada nukerpam kotą ir lieka tik šereliai ir išlindę porą milimetrų storgalių į lauką. Toliau aš prasiskirsiu vedamą į siūlą su adata. Galima dėti į kilpą, kadangi naudoju UTC siūlą, kuris yra ne vientisas, o iš daug palaidų gyslų, tai aš galiu jį
praskirt ir į tarpą įdėti CDC. Paleidžiu. Rezultatas toksai. Patį siūlą dabar susuku. O susisukdamas jisai sutvirtina CDC segmentus. Kelios apvijos muselės priekyje ir turime gražiai storėjantį siluetą, priekyje toks krūtinėlės efektas, iš kurios išlenda minkštos lanksčios kojytės, kurios per ilgos galime nupešti. Siūlą patepam klijais. Baigiamasis mazgas priekyje. Kerpam lauk vedamą į siūlą. Šukuosenos pataisymas visą laiką yra gerai. Pirmą lygiagrečiai apvijom. Po to šiek tiek į galą. Na ir viskas. Mūsų smėlėto dugno apsiuvėlė baigta. Taigi jeigu norit susirišti kažką panašaus, medžiagų aprašymą, kaip visada rasite apačioje po video. Nepamirškite spausti patinka, prenumeruoti mūsų YouTube kanalą, dalintis su draugais ir žinoma komentuoti savo pastebėjimus, užduoti klausimus ir kaip visada susitiksime prie upės.